Sveiki, 15 min. LT skaitytojai, su jumis sveikinuosi aš, žurnalistė Laura Panavičiūtė ir šiandien mūsų studijoje vakar iš Eurovizijos grįžusi mūsų Eurovizijos viltis. Jonas Zimuskaitė, kuri užėmė čia 12 vietą ir jos Eurovizinės dainos autorius Vytautas Bikus. Tad su jį šiandien ir pasišnekėsime apie visą tą kelionę ir kokius planus jie dar turi užmatę. Bet pirmiausia, jėvutai, turiu tau gėlių. Taip, labai ačiū už tai, kad, kaip sakant, iš tikrųjų suvieni į Lietuvą, pavergiai visų širdis ir buvo labai gražu. Kaip man patinka gėlės, ačiū labai. Pataikiau. Na tai sakykit, na... Puikios. Ar spėjote išsimiegoti? Aš tai tikrai spėjau išsimiegoti, nu jau ganėtinai anksti miegoti vakarį. Esu valgis kūgėlio. Skanu uošvenė iškepė. Ne, prasme, mano uošvenė yra kažkas, tais, nežinau, tobulą šitam gyvenime yra taip, jinai pati iškepė kūgėlį, bet nerealiai skanu. Kai Marija apkabino, sako, pala, tu čia viskas jau, kur mano, sako, jo būtų. Man atrodo, kad pati mano mama, žinai, būtų. Tai taip, tai yra jau mėgoti. Tai aš įsimėgau labai puikiu. O kaip tu? Manęs uošvenė su kūgėliu nelaukia, linkėjimai staselė, yra kur stengtis. Bet gerai, nu, buvo sudėtingas truputį skrydis, bet kažkaip po to pratempėm iki vakaro ir jau normaliai viskas tvarkojasi. Su dviem mažais vaikais buvote, tai buvo visai sudėtingas skrydis? Ne, skrydis, nu kaip, nu, skrydis sudėtingas tiek, kad jiems tiesiog labai anksti keltis buvo, reikėjo, tai vat kaip mums, įsivaizduokit, sunku anksti keltis ir skristi dviem lėktuvais, tai jiems dar sunkiau, tik jie nesupranta. Bet šiaip, nu, normaliai, nėra kažkaip tragedijos iš to nieks nėra. Ar norisi, nors kiek atostogų dabar? Žinau, Vytautas tai jau nuo ryto sėdė studijoje, ar ne? Darbai nelaukia. Atgal prie staklių, kaip aš sakau. O tau jau būti atostogų nesinori? Vakar vakare norėsi, taip pat atostogau naktį va, ir dabar galim trukdyti. Vytautai, tiek širdžių pavergusi daina. Kai kurie sako, net jėvutė pati sakė, kad suvienijusi visą Lietuvą, kiek daug komentarų, kiek daug šiltų atsiliepimų. Kaip jūs ją sukūrėte? Nežinau. Atrodo, kas kartą... Jis labai kuklus, jis per kuklus. Kai prisėdi... Ne, taip radau iš interneto šiaip. Tai. Ne, bet aš tokia... Man jinai yra artima labai, labai svarbi. Aš, nes kas kartą, kai rašai dainą, nežinai, kokia jinai gausis. Bet dažnai net nežinai, kai pradedi... į ką visą tai išsirutulios, apie ką reikėtų rašyti ir ką reikėtų akcentuoti šiuo atveju. Man buvo paprasčiau, aš jau esu sakęs, man labai lengvai ir greitai visą tai gimė, nes aš paprasčiausiai remiausi savo asmeninę gyvenimo patirtim, savo santykiais asmeniniais, dėl to kažkaip gyvenu laimingą gyvenimą, esu dėkingas, kad turiu tokią nuostabią žmoną ir man daina apie tai parašyti nėra sudėtinga. Ar iškart nežinojote, kad jinai bus skirta Jevai? Ar... Ne. Jevai aš pats paskambinau. Tiesiog daina atsirado, nes norėjusi išsakyti. Aš pats šiaip neskambinėjau atlikėjom ir savo dainų neprakišinėjau. Taip jau ačiū Dievui gavosi, kad dabar jau man skambina ir sako, kad va, ten turim idėją, arba ten mums reikia dainos, arba ten kažkas padėt parašyti ar aranžuoti, ar padėt pabaigti iki galo. Šituo atveju tiesiog aš sėdėjau, kažką niuniavau, viską įrašiau ir tai dainai reikėjo atlikėjo. Ir aš kažkaip jaučiau, kad jinai pakankamai gera, kad galėtų ją išgirsti daugiau žmonių. Ir labai norėjusi, kad tą žinutę, kurią aš sugalvau, išgirstų maksimaliai daug žmonių, o šiai dienai turbūt nėra geresnės platformos negu Eurovizija, kad tą padaryti. Ir aš tada, aš Jėvas nežinau, aš paskambinau Jėvai ir sakiau, ar tu norėtum laimėti Euroviziją Lietuvoje. Iš karto buvo, aišku. Jo, ir nu, man reikėjo parduoti kažkaip visą tą idėją. Tai jinai sako, jo, žinoma, nors neketino dalyvauti ir tuomet jinai atvažiavo į studiją, mes pasiklausėm ir jai labai patiko. Ir sakau, tai, bet žinai, kad nu, gali būt, kad ir nelaimėsim. Sako, jo, aš suprantu, bet vis tiek pabandykim. Ir mes labai, aš tikėjau, aš jau neatsimenu, ar tą sakiau, bet aš sakiau, kad Lietuvoje tikrai laimės, o aš nesigirdamas tas, aš tiesiog sakau, kaip žmogus, kuris šventai tiki savo idėją. Ir Europoje, Lisabonoje, aš prognozavau, kad mes pateksim į dešimtuką. Tai aš buvau ir čia beveik teisus, tai dėl to labai džiugiuosi. Bet čia daugiau Jėvos nuopilnas negu tos dainos, nes daina be atlikėjo yra... Nu,
Ar tikėjotės, kad na tokia jautrė pusė, jinai užgrieps, nežinau, ar pati gal net graudino, nes kiek žinau, tai graudina labai eilė. Nu, graudina, tikslas nėra kažkoks, kad vat, uždėt žodžių failą, perklausyti ir kad kažkas verktų. Taip. Nėra toks tikslas, bet kaip tu visada žiūri, kaip vat, aš įsivaizduoju, humoristai tikrina bairius ant savo žmonų ar savo antrų pusių. Tai čia lygiai tas pats, nu, tai aš atėjau, aš dažnai pareinu iš studijos ir mano tas filtras kūrinių gerumo yra mano žmona ir aš jai pasakau, kartais mes nesutampa mūsų nuomonės, bet šito atveju ją irgi sugraudino ir jeigu sugraudino ją, tai iš karto yra toks jėga, nu, tu galvoji, kad okay, jeigu sugraudino keli žmonės ir tu kalbi nuo širdžiai apie tai, ką tu kalbi toje dainoje, tai nėra, kad užsidirbtum, kad tai yra dar viena daina, nes man jinai iš tikrųjų yra ypatinga, aš ne kartą sakiau. Taip tikėjau, kad Europa ir pasaulio žmonės yra vienodi ir tai, ką jaučiame mes čia Lietuvoje, tikėjau, kad ir jūs Europoje. Laiminga Gintarė Valaitytė, kad vyras apie ją tokias dainas. Aš galvoju dabar. Wow, labai gražu. Tokias dainas yra per stipriai pasakyta, aš sakyčiau, tokią dainą. Vieną ir daugiau jų nėra. Gal dar bus, gal dar. Bus. Jeva, pati Eurovizija, sunkesnė ar lengvesnė? Kokios tu jos tikėjaisi ir kokie jinai tau buvo? Aš įsivaizdavau, kad daug lengvesnė. Aš galvojau, kad Eurovizija yra tik apie vieną pasirodymą, apie pusfinalį ir finalą, kad padainuoji dainą, parepetuoji, kaip LRT, žodžiu, atvažiuoji iš ryto, turi vieną repeticiją 20 minučių ir vakare sudainuoji dainą ir visas ten ir baigės. Ir tada irgi klausdavau savo, su kuriuo mes čia važiuojam tas dvi savaitės, kokia čia nesąmonė, aš galiu ir namie pasėdėti. Lapkė su pakavom, viską, ten rankšlašis. Maudomuką, maudės, maudomuką. Žodžiu, ir kai mes atvažiavom, tai nebuvo, praktiškai tai nebuvo laiko, kad ilsėtis, nes jeigu tu ne arenoje, tada tu turi interviu atsakinėti, su fanais susitikti ir taip toliau, taip toliau. Tai yra be galo didelis darbas nuo ryto iki vakaro, bet mane visi Eurovizija labai sustiprino ir kaip žmogui, ir kaip atlikėja, tai aš dėl to vis tiek džiugiuosi, bet kokio atveju, aš nieko nebūčiau keitus tikrai. Daug patirties gavai tiek, kaip ir atlikėjo, ne tokią sumą. Nerealu, tai aš kiekvienam atlikėjui, kuris yra Lietuvoje ir gal svarsto, kad ar čia dalyvau, ar čia nedalyvau, čia tas konkursas, žinai, net gal ne mano lyga ar kažką, tai absoliutinė sąmonė. Ta prasme, aš linkiu kiekvienam pabandyti pastovėti tokioj scenoj, su tokia auditorija, su tokiom repeticijom, su tokia profesionalia komanda, kuria dirba ties Eurovizija, tai yra kažkas tai ypatingo ir tikrai net nedvejoti ir dalyvauti atrankoje ir aš linkiu kiekvienam išvažiuoti ir pamatyti tą virtuvę visą. Vytautai, o ką jums davė? Na, ne kiekvienas atlikėjas išsiveža savo dainos autorių į Euroviziją, tai visai čia smagu, kad Ieva apgalvojo ir pasiėmė visą šeimą kartu. Tai jums, kaip muzikui, kūrėjui, kompozitoriui? Man davė tokio tiesioginio, aš viską žiūriu, kad kūryba kažkas turi, žodžiu, užkurti, kad žmogaus galvoje tos mintys iš kažkur turi atsirasti. Pavyzdžiui, mane labai įkvėpė pats miestas, galimybė jame pabūti, praleisti tiek daug laiko, pamatyti, nu, turbūt ne viską, bet tikrai labai daug. Tai toks vat, pagrindinis dalykas. Kitas dalykas yra iš arti, nes esu ir autorius, bet kartu esu ir muzikos produceris, kuris domisi technologijomis, domisi apskritai, kaip yra organizuojami tokio pobūdžio ir tokio dydžio renginiai ir ta patirtis, kuomet dirba žvėriškai didelė komanda iš daugelio šalių, yra labai, nu, labai smagi ir aš manau labai vertinga vien pamatyti, kaip formuojamas garsas, kaip daromas garsas tokiose renginiuose, kiek žmonių dirba, kokie yra su jais pakalbėti ir pakalbėti ne tik apie tą konkretų atvejį, bet ir apskritai susipažinti, pabendrauti, pasidalinti patirtimą ir tuo pačiu iš jų pasisemti. Iš kart po pusfinalio jums buvo žadėta ketvirtoji vieta, na, prognozuojama. Ar pati tikėjotės ne tokio palaikymo apskritai, kad dar Lietuvoje, galbūt dar net neatvažiavus Euroviziją, kad taip palaikys ir taip šoks ir taip pamėgs tave? Aš nieko nesitikėjau, nei važiuodama tenais, nei būdama tenais ir kai tos prognozijos vyko, aš prašiau, kad manęs neįdėtų į tos pokalbius ir kad apskritai nediskutuotų bent jau mūsų komanda apie tai, nes man tai atrodė nesąmonė kažkokia, tai iš vis statymai man atrodo nereikalingas dalykas, tai ir aš pati niekada gyvenime nesu nei stačius, nei ten lošus, nei ten tų visų dalykų darius, bet tada, kada aš pasirodžiu toj scenoj pirmą kartą ir kai visi pradėjo kalbėti, tie patys, kurie pradžiu sakė, kad čia tikrai finalą nepateks, kai tie žmonės pradėjo kalbėti, kad o dieve, iš kur sako šita daina, ta prasme, mes jūs dar negirdėjom, kaip čia tas pasirodymas ir toliau,
Tai reiškia, kad mes iš tikrųjų padarėm labai labai didelį darbą. Tai reiškia, kad mūsų režisūriniai sprendimai buvo labai puikus, kas yra Rasos Misachienės darbas buvo atliktas nerealiai. Tai reiškia, kad ta daina ir yra paremta, man atrodo, visą emociją ir ta žinutė ir turėjo įsitransliuoti gyvai. Mhm. Tai man atrodo, kad mes absoliučiai puikiausius rezultatus, kuriuos galėjom pasiekti, pasiekim. Tai koks jausmas dainuoti prieš tiek milijonų žmonių? Supratai scenoje tą skaičių, kiek tave stebi? Ne, aš stengiausi apie tai negalvoti, nes jaučiu būčiau pabėgus gal. Nes iš tikrųjų dar dabar neįtikėtina, kad ir tiek peržiūrų YouTube, ten yra ir Facebook'e, ten tų paspaudimų ir patinka ir taip toliau ir toliau, tai... Bet labai fain, aš labai džiaugiuosi, nes aš tai tą dainą tikėjau nuo pat pirmo karto, kai man Vytautas ją parodė, kai paspaudė tas pirmasis natas, ting, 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 ting. Ir kai to žodžius visus išgirdau, aš tą dainą absoliučiai iš karto patikėjau, tarsime, man nebuvo jokių prieš, jokių bet, jokių, tarsime, jokių neigiamų minčių apie tą dainą. Ir aš visiškai tikėjau, kad net jeigu ir ta daina nelaimės, ar Lietuvoje, ar užsienį, ar dar kažkaip, tai kad man ta daina bus mano tokia gyvenimo daina, nes man ta daina yra tikrai magija dar iki šiandien. Mes, kai atrodo, ką padarėm, tai Ieva kalbėjo apie tos skeptikus, vieta iš tikrųjų nėra labai svarbi, nes ta prasme, arba tu laimėjai Euroviziją, arba tu jos nelaimėjai. Ten, kuris tu buvai, ten antras ar 37, jau kaip ir nėra skirtumo. Bet labai jautėsi tas palaikymas ir atrodė, kad mes kažkokį tai stebuklą tenais darom. Aišku, tos bukmekerių prognozės jos pakūrė biškį ten malkų labiau į žydinį, bet ir visi tada tarsi pradėjo galvoti, kad mes laimėsim ten vat, jau ir Euroviziją, ar ten pateksim į penketuką, kas yra labai svarbu ir smagu. Bet man atrodo, kad žmonės, kuriems buvo tas pats, jie paklausė dainos, paklausė taip, kaip Ieva dainuoja, ką jinai jaučia. Ir tikiu, kad suprato, kad mes ten nevaidinam, neberiam ją į ten lašelių į akis ir ausinę nieko nešnekam, kad tuo dabar 3-4 verk, nes filmuoja trečią kamerą. Tai mesgi taip nedarėm. Ne, nedarėm. Nors galima taip daryti, yra toks tokių triukų, galima taip daryti. Mes taip nedarėm. Ir žmonės patikėjo, ir tas vienybės jausmas, kuris bent jau mum atrodė, kad yra čia Lietuva, mums būnant tenais Lisabonoje, Jisai yra nerealus, ten palinkėjimo žinutės, taip, viskas labai smagu, tikrai žiauriai ir svarbu, bet ta bendra tokia atmosfera, ta tokio gerumo ir palaikymo ir tikėjimo savo artistu, ne dėl to, kad reikia tikėti, nes vat, jis lietuvis, kai mes sengargam už rinktinę, pavyzdžiui, vat, nu tai reikia sirkt, nes vat, mum čia rinktinė ir reikia sirkt, nesvarbu, kaip ten kas žaidžia. Bet čianais būtent atrodo klauso ir tiki, apie ką mes kalbam, apie ką kalba Ieva. Tai šito jausmo sunku atkartoti ar kažkaip nupasakoti, o kai jie jau jautė Ievą, tai čia tik jinai viena žino. Gražiai jautė. Kalbant dar apie po pirmojo pusfinalio, pasigirdo internete šiek tiek kritikos dėl kartojimo epizodo per balsavimą, kai yra na, ta vieta, kad kuri neva neatskleidžia tavo balso, nes sudreba su Marimi. Tai ar nemanote, kad na, per finalą galbūt žmonės, tie, kurie nematė, nespėjo pamatyti tavo pasirodymo, galbūt nesuprato per kartojimą, kodėl čia taip yra, kas čia yra? Aš tai tikrai nemanau, nes komisija, kuri balsavo, jie net nematė jokių pakartojimų. Ir tai tikrai nesudarė esmės balsavimo, o šita daina nėra apie balsą ir nėra apie balso parodymą. Šita daina būtent yra apie žinutę, o paskutinį žinutę daino žodžiai ir buvo esmė, kad man nebūtų pasienti, jeigu likysiu tavo ranką. Ir daina buvo apie tai, emocija buvo apie tai ir iš tikrųjų, jeigu būtų žmonės buvo arenoje, tai toje vietoje, būtent toje vietoje, visa arena užsidegdavo plojimai, šūksnis ir būtent ta vieta būdavo ta vieta, kur visi apsiverkė, ta vieta, kur visi pasibučiuoja, apsikabina žodžiu ir ta vieta ir buvo dainos pagrindinė vieta. Tai aš tikrai nematau, kad tik sugadino rezultatą arba kažką būtų pakeitę ar nepakeitę, tai aš norėjau, kad būtų būtent ta vieta ir labai džiugiuosi, kad jinai ir buvo. Aš tik norėčiau papildyti porą dalykų, kad netikiu, kad žmonės balsuoja remdamiesi tuo recap, tuo pakartojimu vadinamu. Jie, tie, kurie jau leidžia pinigus, jie žino tą dainą. Daug kas ją žino iš pusfinalio arba tiesiog prisimena iš koncerto. Nėra taip, kad tu praleidai, įsijungi tenais 12 valandą, kai rodo jau tos pakartojimus ir iš tų 10 sekundžių tu jau nuspręsi, kad ten išleisiu tuos ten eurus tam ir tam dalykui. O kitas dalykas, ką noriu pasakyti, taip kaip Ieva ir minėjo, tai yra esmė visos dainos yra žinutė. Nes mes, aišku, mes galėjom įdėti priedainį, kur jinai dainuoja, o tai būtų,
nu, kaip eilinė baladė, kaip ir visos kitos. Mes to nenorėjom daryti. Nes daina yra apie jautrumą, o tos eilutės kaip tik tą ir atskleidžia. Kitas dalykas, kad čia nėra, nu, nėra, aš sakiau tą ne kartą, čia nėra vokalistų kažkoks atsiskaitimas. Ir apart Estijos dainininkės, kuri ten kažkokia nesveika natą traukia, visa kita yra apie muziką, ir apie dainą, ir apie jausmus, ir apie emociją. Ir tu pasirinki, kas tavo manimu geriausia tai nu, perteikia. Nes kad ten padainavai, ten sol, o jėga, valio, neįdomu niekam. Jeigu tavo dainoje pagrindinė esmė buvo vat, paperteikti žmogų, ką tu jauti dainuodamas tam tikrą kūrinį, nu, norėtųsi, kad būtų ne 10 sekundžių, o daugiau, kad būtų ir priedinio gabalas, bet yra kaip yra, daina yra tokia, joje yra daug pauzių, ten karpytišius yra sudėtinga, kad atskleisti esmę per 10 sekundžių. Aš tai irgi nesigiliu dėl to momento. Javutė, bet čia aš manau, kad Mariaus nuopelnas yra ta jautrumo akimirka ir ta meilės akimirka, ar ne, nes po Eurovizijos finalo Kaune, kai tu jį nugalėjai, sakai, kad ne, Marius nelips į didžiąją sceną. Tai iš tikrųjų, tai pamenu, kaip po finalo Kaune irgi komisijos nariai sakė, nu čia tai viskas, sako, mes išgriuvom, žinok, kai išėjo. Ir tada galvom, tai nebinaudosim tą paties, kažkaip tai gal nieks nesupras, žinai, ten toje didžiojoje scenoje, bet lygiai taip pat mes galvom ir Lietuvoje, kad gal nenaudoti, gal ir ačiū Dievui, mes pasitikėjom Rasa, kuri žinojo, ką dar ir žinojo, kaip visa tai atrodys ir dabar irgi lygiai taip pat Rasa stovėjau už šitą sprendimą ir ačiū jai, kad jis stovė, nes tikrai tą akimirką man pačiai kaip atlikėjai, aš visą dainą galvodavau apie tai, kad o Dieve, to sutiks su Mariu ir galėsiu jį apkabinti ir tai man ir pačiai buvo labai jautriausia ir kiekvieną kartą, kai gal dainuodavau, tai negalėdavau aš to ašarų sulaikyti kažkaip irgi. Visą laiką Marius kažką sušnibždėdavo jums jausia, tai ką šį kartą per finalą sakė? Nepamenu, bet man atrodo, sakė, gal viskas gerai aš su tavim, gal kažkas tokio, nežinau. Gerai, dabar kalbant apie nugalėtoją Eurovizijoje, izraelietę Netą Barzilai. Po iškart finalo, Jeva, tu sakyk, kad galbūt nebūtum rinkusi jos nugalėtoją, kodėl? Tai tiesiog nebuvo mano daina favorite, aš turėjau savo favoritus Austrą, Airį, man labai patiko vokiečių daina ir man praktiškai patiko šis metais beveik visos baladės. Tai buvo tiesiog, aš tokia gal esu, man aš taip matau muziką, man labai patinka dainos irgi žinutės ir man patinka, kai jos būna perteiktos, kai tu viską gali suprasti. Šitos, aš niekada nebuvau įsigilinusi šitą dainą, aš praktiškai net nežinau apie ką tai daina, nes tik, ta prasme, tik tai girdėjau tą Vitkų kudakavimą, kurį daug kas girdi, kas buvo parinkta tiesiog kaip priemonė, kad žmonės išgirstų tą dainą. Tai ir aš niekada neįsigilinau tą žinutę, bet man teko su jos susipažinti, labai trumpai pakalbėti ir man paliko labai įspūdį jos komandą, kaip komanda, ta prasme, kaip jie sakė, kad Neta klausosi mano dainos kaip nusiraminimo priemonė, jinai naudoja tą dainą, kaip meditacija ir prieš pat pasirodymą man sako, kad tau Dievo palaimus, mane tas labai įkvėpė ir ta prasme, ir dabar, kai aš matau, kas vyksta socialiniai erdvėjai, kai yra kažkokių nepasitenkinimų, pykčiai ir viskas gerai man, ta daina irgi nebuvo mano favorita ir aš tikrai galbūt rimčiau kitą dainą, bet mes turim kiekvienas skirtingus skonius, bet mane labiausiai skaudina, kad mes kalbam apie jos kūną, apie jos svorį, apie jos, nežinau, išvaizdą, apie jos kažkokio kalbėjimo manierą, kas, tarsi, tai yra jinai ir apie tai kalbėti tiesiog negalima, apie tai kalbėti viešoje erdvėje nereikia, negalima ir tai yra tiesiog, tai yra patyčios ir man atrodo, kad mes visi esame prieš tai ir mes tai deklaruojame, kad mes esame prieš patyčios, daug visokių vyksta konferencijų, pokalbių apie tai ir mes dar patys tai darom. Tai man atrodo, kad turėtume nustoti kritikuoti ir pasilikti tą nuomonę savo, nes daugelis pasaulinių atlikėjų yra, ta prasme, apkūnios ir tai aš nemanau visiškai, kad yra kažkai rėmai, kad tu turi būti kūdas, nežinau, kažkoks tai, čia nesąmonė. Jo labai jinai ir pati savo dainuoja apie tą žinutę kritikams, kad atsikabinkit, aš tokia kokia esu. Vytautai, tiems visiems kritikams pasakykit, kodėl Neta nugalėjo, kodėl čia dabar vyksta tokios bangos, kaip jums atrodo? Neta nugalėjo, na reikia žiūrėti kontekstą, kas kur jinai nugalėjo. Jinai nugalėjo Euroviziją. Reikia žiūrėti, kas Euroviziją žiūri ir kas yra populiaru Eurovizijoje. Šiaip jinai nugalėjo, nes jinai turėjo ko gero euroviziškiausią lipdinį visą. Kalbu ne tik apie kūrinį, bet apie kūrinį, apie artistą.
ir kaip buvo viskas pateikta. Tai mano asmeninė nuomonė, aš irgi, ten, yra, ten vyksta toks auto, kiekvienos dainos kompozitorius turi savo balsą, ten toks prizas už geriausią dainą. Nu, jis nėra, jis neoficialus yra, bet ten toj Eurovizijos visai toj schemai, žodžiu, yra toks apdovanojimas. Tai aš asmeniškai balsavau už Austrijos dainą. Bet laimėjo, laimėjo Izraelis. Aš tai pasakyčiau taip, kudakavimas, jo, nu, jisai specifinis, ten patinka, nepatinka, bet jis yra išskirtinis. To Eurovizijoje reikia, čia nieko nepakeisi šitoje vietoje. Kitas dalykas, pati daina, atlikėjas irgi yra unikalus, sutikim. Tai irgi yra labai svarbu, tai nebuvo tiesiog eilinė mergina iš žurnalo viršelio, jinai turėjo savo išskirtinumą, savo kažkokią tai spalvą. Ir paskutinis dalykas, dainos kritikams, aš galiu pasakyti savo nuomonę, tai mano manimu, daina yra absoliučiai puiki, todėl kad jinai yra parašyta būtent tam konkursui, būtent taip, kaip reikėjo ją parašyti. Jinai yra pagal šiuolaikinės popmuzikos kanonus parašyta daina, su visiškai aiškiu priediniu, su madinga muzika. Madinga, aš sakau, tokia populiaria prasme, čia toliau jau skonio reikalas. Mano, tai ne mano skonio muzika ir ne mano skonio daina, bet tie produceriai, tie autoriai, kas ją rašė, jie puikiai žinojo, ką darė, jie puikiai žinojo, kur jie eina ir koks yra galutinis tikslas. Galutinis tikslas, atsiprašau, yra laimėta Eurovizija, jie tą padarė, sakau, kudakavimas yra... Mes čia juokiamės, kad va, čia kažką pakudakuoti, kitą kartą iš vis ten reikės pakriuksėti ir jau laimės Izraelyje Euroviziją. Bet taip nėra. Tai yra tik tai dalis viso paketo, į kurį Izraelio ta visa komanda sukišo begalę pinigų ir jiems tai puikiausiai atsipirko, kitais metais Eurovizija vyks Tel Avive, ar nežinau. Jeruzalė, sakė. Jeruzalė, abejo. Tai reikia daug pinigų tam, kad Euroviziją laimėtų. Kad laimėtų Euroviziją? Manau, kad reikia daug pinigų. Tikrai reikia. Neužtenka vien geros dainos ir gero atlikėjo. Yra išimčių, visada mes kalbam, mėgstam kalbėti apie Sobralį. Toks įspūdis, kad tai mes nežinojom jo. Jo daina suko puikiausiai ir Ispanijoje prieš Euroviziją. Nežinau, ar suko dėl to, kad manau, kad nieks nevyksta šiaip savo. Yra vadybininkai, kurie planuoja. Ten gal buvo tas nuoširdžiau padaryta, mums sunku pasakyti, bet pinigų tikrai reikia. Jūs pažiūrėkit, kiek netos vadybininkai ar produceriai sukišo pinigų, ta daina populiari jau buvo iki. Jinai populiari, aišku, ne vien dėl tų pinigų, nes jeigu galėtų būtų kažkokia konkreti suma, kurią suinvestuoja ir to daina tampa hitu, tai čia būtų nu, tiesiog labai viskas paprasta. Bet pinigai tikrai padeda. Pinigai padeda pasisamdyti geriausius, geriausia komanda visose srityse mokėti bebroškai didelius pinigus į tos dainos viešinimą ir kai tu sugebi pinigais padaryti bent biški viral, tai jau tu laimėjai. O jūsų asmeninė nuomonė, patiko jums ne tos daina? Man skoniai mano nepatiko. Sakau, aš balsavau už Austrijos dainą, nes buvau praleidęs antrąjį pusfinalį, bet mano nuomonė pati geriausia Eurovizijoje skambėjusi daina yra Niderlandų. Taip. Kodėl? Nes man patinka country muzika. Supratau. Nu jo, iš tikrųjų tokia kabinanti. Jūs parašėte ne vieną hitą, tai ko reikia tai gerai dainai? Ar Lietuvoje ir Eurovizijoje yra visai kiti standartai, aš suprantu. Taip, gera daina, aš manau, kad mūsų rezultatas yra geras, taip. Tai vadinasi, daina yra gera. Ko reikia gerai dainai? Yra keli variantai. Aš nežinau, nieks nežino, jeigu kas nors sako, kad žino, tai jūs žiūlį apgaudinėja, nes žinoti yra neįmanoma. Yra keli faktoriai, kas yra svarbu, tai aš, jeigu taip greitai, tai yra kūrinio melodija. Šiaip, taip, in general, tai yra atlikėjas ir daina ir jų sąveika kartu. Nes tu gali duoti gerą dainą kažkam kitam, aš pažiūrėjau, netikiu tą nuomonę, kad gera daina skambės bet kieno lūpose gerai. Tai žodžiu, va tokie, ta sąveika tarp artisto ir geros dainos. O gera daina, tai easy. Geras tekstas, gera melodija ir gera aranžuotė. Parašykit tokią. I challenge you. No. O kalbant apie būtent dar jūsų kūrybą, tai jūs kuriat pagal, na, nežinau, galima sakyti, gal užsakymus, kai žmogus paprašo dainos ir jam, ar vat būna dažniau tokių atvejų, kai kuriat pagal įkvėpimą ir kai žmogus į jūs kreipiasi, jūs ten tam tikrą dainą ir duodate? Visai būna, visai būna. Kartais, vat kaip, pavyzdžiui, Jėvas sekanti kita daina, tai Jėva turėjo tokią kažkokią idėją, mes atėjom kartu ir ties jie dirbom. Kitais atvejais aš parašau dainą,
Šiaip aš nesiūlau, bet būna skambina atlikėjai arba atlikėjų vadybininkai, va čia reiktų dainos tokios ir tokios, pavyzdžiui, arba atlikėjas turi jau savo dainą, jam reikia padėti ją įrašyti, suprodusuoti ir įvairių labai variantų būna ir man jie visi yra labai mėly. Tai žinau, kad netrukus kitą savaitę berods jau dainą paleisti naują. Nu čia kaip gausis, nežinau. Dviejų savaičių to kadarbo, toks turėtų būti tikslas, tai tikiuosi pavyks mums jį gyvendinti. Tai kokią idėją atsinešiai? Pasivytau to, kaip sakė, apie tą dainą. Tai aš tai iš tikrųjų atsinešiau anglišką variantą dainos, bet ten toksai labai grubus pavyzdys. Kai aš asmeniškai kuriu dainas, aš tiesiog atsėdu prie pianino ir aš negalvoju nei apie ten, nežinau, kas čia bus posmas, priedinis, bridžas ir taip toliau ir taip toliau. Aš tiesiog išgroju tai, kas man mėla širdžiai. Tai va, tai šita daina buvo, kai man labai buvo šiaip sunkus gyvenimo laikotarpis, ten buvo toks angliškas priedinio tekstas. Bet dabar daina skamba lietuviškai ir aš labai džiaugiuosi, nes Vytautas tiesiog parašė man, tai nežinau, tas tekstas tai yra kažkoks šedevras. Žodžiu, nėra ten kažkoks šedevras. Yra kaip, yra žmogus atsineša, nu matysim. Tai jau mačiau aš. Nu, žmonėm turi patikti, žinai, čia tas kaip ir svarbu. Tai yra, bet aš irgi, aš labai tikiu ir manau, kad patiks. Sakau, nu. Ir, žodžiu, Dieva turėjo tą idėją ir tiesiog reikėjo žmogaus, kuris viską griežtų balsų sugadintų ir įstatytų į rėmus, kad tai taptų nuo tokios meniškos, svajingos kažkokios improvizacijos į realią konkrečią dainą, kur yra posmelis, kur yra priedainis. Sunku buvo? Ne, nebuvo ne. Sunku. Taip visada, aš tai visada sakau, kad dainą parašyti nėra labai sudėtinga. Gerą dainą parašyti yra sunku, bet tas sunku niekaip neįeina į laiko jokį intervalą. Tai tu gali padaryti tą labai greitai, gali vartyti labai ilgai. Šituo atveju, tai jeigu aš kaip mano galva dirba, jeigu yra labai gera idėja ir gali nieko nebūti, sunku paaiškinti, bet tu kažką vat, supranti, suveikia tau, tokia lemputė įsijungia ir tada tu turi labai gerą medžiagą, su kuria gali dirbti. O visa kita yra daug juodo darbo, nereikia galvoti, kad kūryba ir dainų rašymas yra toks, žinot, pasivaikščiojimas parke, kaip sako anglakalbių valstybės. Tai yra normalus toks pat darbas, kaip vat, einat jūs vat, į darbą, ateinat, aš taip pat ateinu į darbą ir sėdžiu ir galvoju, aha. Tačiau pašneikė tik. Ai, sorry, prašau. Ne, nu, aš važiavau, taksi 3 eurus išleidau, man reikia kažkaip tai, kad atsipirktų. Žinau, kad Portugalijoje ir klipą šiai dainai, taip nufilmavote kartu tokį? Taip, ten toksai bus, bet mes dar turėsim padirbėti ties to klipu, bet bandėm ten toks taip pat. Kažkaip bus prie vandenimo, taip? Taip. Kažkas gražu. Jeva, aš dar norėjau jūsų paklausti. Ne tai, kad tik mes, žurnalistai, jūs visą laiką sekiodavom ir rašydavom ir fotografuodavom ir viską, bet dar ir draugas Laurynas nuolat filmavo ir kažką žada iš tos medžiagos daryti ir dar, žinau, nes visą laiką mačiau mikrofoną įsekti. Aha, tai Laurynas labai nori padaryti filmą apie mane. Ir aš labai pati norėčiau pamatyti tą filmą, tik truputėlį bijau tos medžiagos, nes savo gal čia reikia sutarti pasiryšti, kad čia ne viskas išeitų viešu. Nes aš ten nežinau, žinai, kaip visą laiką mikrofonas ir aš net neatsimenu, ką aš ten šneku, ten, žinai, viską ten prisakai. Ne, bet Jeva nesikeikia, tai dėl to tu norėjai pasakyti dėl keiksmažių. Keiktis tu nesikeikiau, nei kartą. Nei vieno keiksmažių, nei vieno kartą pasakė blemba ir labai pergyveno po to. Nes man neleidžia, man sakė, kad blemba yra keiksmažius ir aš dabar, aš blemba labai dažnai vartoju. Tai nesakykit, jeigu dar nenusprendėm. Tai žodžiu, tai va, tai bus turbūt filmas apie mano visą šitą kelią, apie visus išgyvenimus ir ten bus filme tam daug labai visko, ko niekas negirdėjo, niekas nematė ir kur tik tai matėm aš, tik ir Laurynas. Nepervargai nuo tokio dėmesio? Buvo momentų, kai galvojau, kad Mariukai, kada mes pabūsim tik dviese, bet turėjom tokį laiką prieš finalą, po repeticijos mes išvažiavom 3 valandom namo, tai buvo dieve, kaip gerai, kaip ramu, bet iš tikrųjų, kai šalia tavęs yra gera kompanija, tai tu net pamiršti, kad tos kameros yra šalia tavęs, tu kalbėsi kaip su draugais, tai kad ir net visai galvoju, kad man truks visai tų pokalbių, tų interviu, nes man tai netrojo kaip darbas, man tai atrojo, kai tiesiog atina prie manęs draugas ir klausia manęs, kaip man sekas, aš jiems viską pasakoju. Sakė, iš tavęs nebuvo per tas savaitės išgirstas nei vienas keiksmažodis, bet ir pozityvas niekart nedingo. Man iš tikrųjų buvo netgi keista, aš nelabai suprantu, kai toks dėmesys, tiek daug darbo, tiek įtampos, tiek streso, vis tiek yra ką veikti.
Ir kad ir kada tu ateidavai prie mūsų, ar būdavai kažkur šalia, nu visą laiką šypsant, kažkur. Tiek jau. Meditacija, tai čia yra raktas į mano visą sėkmę, į mano ramybę ir nusiteikimą. Aš kiekvieną dieną tam skirdau po 2 valandas. Aš per visą šitą laikotarpį kalbėjau su savo dvasiniu mokytoju ir mane tai labai labai įkvėpė ir mane tai labai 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 palaikė. Ir aš tvirtai žinau, kad tik tai mane, kad tik tai, tik dėl to aš galėjau visiškai tvirta koja būti ta visą laikotarpį. O kaip Marius sekėsi atlaikyti visą šitą laikotarpį ir kartu lipti į tą didelę sceną, būti kartu su tavimi ir atlaikyti kartais tavo turbūt stresinės būsenas? Buvo viena jau, kai net aš buvau pakėlus balsą, tai matėte tik Rytis Šeškaitis, bet sakė, nu va, kaip gerai, čia ne man vienam, taip šeimo yra, sako. Tai galvoju, va, matai ir tokias situacijas netikvėpia žmonės, tai buvo po generalinės repeticijos prieš finalą dieną, kai aš buvau visiškai pavargus, tiek fiziškai, tiek emociškai, aš norėjau tik vieno, tik namo, tik užsidaryti, nieko nebematyti. Tai tada Mariui reikėjo atlikyti, bet jisai fantastiškai, turime, kad jisai viską, nežinau, mus šitą kelionę labai labai suartino. Kai vat savo, kad kelionėse pamatai, kaip ten iš tikrųjų yra, tai iš tikrųjų kelionės mūsų Mariui, kiek esam buvę, visą laiką tik suartina, niekada netitolina. Tai labai labai džiugas turėdama tokį vyrą šalia. Sakėte, ir įsimylėjote Lisaboną grįžti? Labai norėčiau grįžti paplūdimis iš tikrųjų, nes mes nebuvom toje vietoje, kur yra didžiausios pasaulyje bangos ir ten labai gražios olas. Ir apskritai, Lisabona yra labai, labai, labai magiška šalis su nerealiai gera energetika. Ten tikrai kažkaip tiesiog jautiesi kaip namie, toks labai savas ir norėčiau grįžti taip. Vytautai, o jums, Gintariai, vis tiek su 2 vaikais pakeliauti kažkiek spėjote, ar ne? Spėjom, pačioje Lisabonai daug kur buvom, išvaikščiojom, išmirinėjom senamestį, privalgėm daug visko. O su tokiais mažais 2 vaikais čia atrodo, kartais galėtų būti iššūkis. Aš nesuprantu tos nuomonės iššūkis. Ta prasme, yra tikrai, kas yra sudėtingiau, tai yra nuskrėsti. Nes yra ilgas skrydis, bet mes skrydom ir į Ispaniją, ir į Tailandą skrydom, ten keli, po to ten malėmės, keliavom, bet tiesa su 1 vaiku, dabar su 2. Aš tai nematau problemas, nes šiaip, jeigu tu būni su šeima, nu, tai tau ar būt Vilniuje, ar būt Lisabonai, taigi nėra jokio skirtumo, tiesiog, nu, tu būni, tai, bet aš suprantu, gal, pavyzdžiui, vyrai dažniau, nu, kaip, nu, tu atsikeli ryte, išeini į darbą, jau žiūrėk, pusę dienos jau kaip ir kažką. Bet ne, nėra problemos, mūsų vaikai nėra, man bent jau atrodo, kad yra lengvai su jais būti. Nu, tai yra, aišku, tu ne taip jau nepagersi, nepabūsi, žodžiu, kavos neišgersi, taip jau ramiai reikės palakstyti, kažkiek tai pavargti, bet visai man tai yra nuostabu, aš tikiu, kad, nu, suprantu, kad vaikas negalsiai neprisimins 2 metų vaikas, bet tikiu, kad visi šitie išvažiavimai ir tos emocijos ir tai, ką jisai gauna, pamatęs tuos tiek daug skirtingų dalykų, kultūrų, žmonių, maisto galų gale, plečia, jį kažkaip formuoja psichologiškai, aš to tikiu, gal aš neteisus, bet nu, mums nėra sunku. Aš galiu sterpti šitą klausimą, todėl, kad jam, ta prasme, Vytautas yra nerealios kantrybės žmogus ir, man atrodo, kiekvienam tėvui, vyriškos lyties žmogui, reikėtų pasimokyti ir paklausti jo, kaip jisai, taip, ta prasme, aš nežinau, iš kur pas jį tokia meilė yra, nes aš nesu nemačius apskritai gyvenime nei vieno vyro, kuris taip rūpintus ir taip padėtų savo žmonai. Tai yra kažkas neįtikėtina, ta prasme. Tikrai, tikrai tai yra wow. Ne, tikrai. Jebūtė, kaip tėvai tavo jaučiasi? Tokį renginį išvežė? Kokie jų įspūdžiai? Labai laimingi. Man kaip smagu matyti, kad mano tėvai tokie laimingi. Ir jie labai labai didžiuojasi. Ir man labai svarbi visą laiką buvo tėvų nuomonė. Ir dar iki dabar yra labai svarbi tėvų nuomonė. Ir aš tikrai turiu pasakiškai gerus tėvus, kurie nu, nėra manęs niekada vienos palikę. Mano mama yra žmogus, kuris net ir nesuprasdamas daug dalykų, kas kaip ir kodėl, jinai nėra niekimirkos, ta prasme, manęs palikus kažkaip. Ir vat aš labai džiugiuosi, kad jai pavyko ir jos darbas nerealus, kuris ją išleido atostogoms ir kad pabūtų su manim. O mačiutės ką perdavė? Oi, mačiutė, tai su viena mačiutė dar iš tikrųjų nešnekėjau Jonavos mačiutė, bet Kauno mačiutė tai irgi labai džiaugiasi, nes man atrodo, artimiems žmonėms yra labai smagu, kad jiems rašo tas visas žinutės ir labai smagu, kai kažkas didžiuoja tavo nūkė, tai mačiutė ten irgi skrajoja ir visa irgi labai labai laiminga. Dar prieš Euroviziją buvai minėjusi, kad galbūt keisi savo sceninį vardą. Ar galvoji apie tai, ar dar nenusprendėjai? Kad kažkaip jau pasimiršo visai šitas dalykas, tai nežinau, gal mes tokią turėsim kūrybinę stovyklėlę.
Ir pagalvosim, bet dabar gražiai tik nuskambėjo tas Zasimauskaitės pavardė. Jau beveik visi ir išmoko. Jau visos kalba, tai va, tai nežinau, gal ir gražu ta lietuviška pavardė, mes visi galvojom, kad kaip čia Zasimauskaitė, bet kad iš to graži tiek... Graži pavardė, viskas labai fainai užsienį buvo, kai kartojo ir daugelis... Zasimauskaitė. Tai visais įmanomais būdais. Tai gal reikia pasilikti lietuvišką tokią gražią pavardę, nežinau. Žinau, kad kitą savaitę išvažiuojate į Turkiją keliams koncertams, o kokie po to planai, kada mes jau galim tikėtis albumo? Albumo? Albumo, Jeva labai drąsiai apie tai išneikėjo. Albumo, nežinau, manau, kad šiemet, šiais kalendoriniais metais, bet turbūt, kad jau kai bus blogas oras Lietuvoje. Tada prie lyrikos labiau trauks, ar ne? Nes įsivaizduoju, kad toks albumas svarbus. Nes mes viską paskaičiuojame. Aš tik labai noriu country dainos. Rimtai? Taip, galiam kaip noriu. Blogiausia, kad ir aš noriu, ir mes abudu suprantam. Ir tikrai darysim, yes. Ir kad mes abudu suprantam, kad apart mūsų dviejų... Nu, tik jau ne tokia. Bet apart mūsų dviejų, tos country dainos greičiausiai niekam nereikės. Klausys, tai galo pašau. Bet, nu, kažką turi daryti ir dėl savęs. Man atrodo, kad jau dabar bijau suklys, bet lyg ir už Niderlandų dainą lietuviai balsavo, kažkiek taškų mes jiems skyrime. Tai čia gal dar tiesiog neatskleista šita stilistika. Aš manau, kad reikia pagaliau būti pionieriams kažkokioj srity su visą pagarbą Virgiui Stakėnui, bet šio laikinę paversti country muziką labiau mainstream, mes dabar nuo šio laikysim savo mano ir Jėvas šventą misiją. Čia jokai, viskas čia jokais. Ne jokai. Nu, jok, ne, tai ne albumangi, ne country. Viena daina tikrai bus. Vieną įrašysim. Su gitarom, ten su banžom, su visko. Na, bus labai įdomu. Ačiū Jums, kad apsilankėte. Pasilsėkite būtinai. Žodžiu, ačiū už Euroviziją, už 12 vietą ir už puikią dainą. Žodžiu, buvo tikrai labai gražu žiūrėti, stebėti. Buvo puiku tikrai. Ir ačiū 15 min skaitytojams, kurie žiūrėjote konferenciją. Primenu, kad buvo pas mus Jėva Zasimauskaitė, ką tik grįžus iš Eurovizijos ir jos tobulos dainos autorius Vytautas Bikus. Ačiū ir iki.